tikrai neprastų pasirodymų. Bet bent jau šio savaitgalio pradžia Aurimui Majauskui atrodo kiek prastesnė. Venskus. Iš 24 tritaškų šiandien savo varžovus. 54 procentų taiklumų. Įmetė Vytis ir Žalgirio dublerėjus. Matas Jogėla. Žaidžia pirmasis akimirkas šį vakarą. Jablauskas taip pat yra metęs keletą, bet įdomu tai, kad šiandieną dar ne vieno, tai yra du tolimus metimus išmetė, bet kartais mes matome tokius skaičius, kas yra. Rezultatyviausios komandos žaidėjas. Aplenkė jis šiuo tolimu metimu savo komandos draugą Bobą Vandžių. Ir atsiduria laisvas Erikas Venskus, tačiau Trevis Uotsono pagalba neleidžia. Svenskus.
Jonas Sargiūnas griūdamas nesu kiek daugiau nei 140 sekundžių. Sakalauskas, Žukauskas, laisvas iš toli. Nepavyksta pataikyti Markui Žukauskui. Nebijojimas gauti bloko pasiteisino. Jokubaitis veršėsi iki galo. Dar vienas atkovotas kamuolys.